Pradėjome Pelenų trečiadienį gavėnios laikotarpį. Atgailos atsivertimo mūsų tokio asmeninio sugrįžimo pas Dievą. Per tą laikotarpį žvelgiame į Jėzų Kristų. Žiūrime, kaip jis kenčia, kaip jis aukojasi dėl mūsų išganimo, aukojasi dėl mūsų nuodėmių. Ir šiandien Dievo žodyje girdime apie tai, kaip reikia viską atstatyti, atnaujinti. Ypač Evangelijoje, kai skaitome apie Jėzaus Kristaus pasninką, galime pamatyti, kaip reikia nugalėti visas pagundas. Nes žmogus, kuris nori sugrįžti pas Dievą, neturi lengvų darbų. Tai piktasis labai dažnai įsikiša, piktasis trukdo, piktasis atitraukia. Jam nepatinka, kai mes norime su Dievu gyventi. Jis nori, kad mes liktume jo valdžioje. Ir tos trys pagundos, apie kurias girdime Evangelijoje, Jėzus Kristus labai lengvai nugali. Jis kaip Dievas labai greitai galėjo pasmerkti, atstumti, nugalėti piktąjį. Bet parodo, kaip mes turime nugalėti pagundas mūsų gyvenime. Pagunda tai dar nenuodėmė, tai yra tik piktojo pasiūlymas. O tik kai nuodėmė mes darome, pritariam tai pagundai, kai įsiklausome į tą pagundą, kai sekame iš paskos pagundos, tada mes paliekame Dievą, įsižadame jo ir prarandame savo dorybę, savo malonę, savo šventumą. Todėl ir Jėzus Kristus labai konkrečiai mums parodo, kaip reikia kovoti su mūsų pagundomis. Tose trisose pagundose slėpėsi visos kitos pagundos. Galime labai lengvai ir paprastai suprasti, kaip reikia kovoti su visomis mūsų pagundomis. Pirma pagunda, piktasis ateina pas Jėzų ir siūlo, kad jis akmenį paverstų duoną. Tai ir mes labai dažnai norime siekti to savo patenkinimo. Mes norime būti laimingesni pasaulyje, mes norime kuo daugiau turėti. Mes norime būti laimingi dėl tų žemiškų dalykų, dėl pramogų, dėl mielų kažkokių labai trumpai duodančių kažkokio trumpo džiaugsmo priežasčių, tų žemiškų dalykų. O Jėzus Kristus sako, ne, žmogus ne tik turi gyventi duoną, turi gyventi ir Dievo žodžiu, Dievo malonį. Žmogus turi rūpintis ne tik savo kūnu, bet ir kūnu, ir siela, savo visą prigimtimį. Antra pagunda, tai yra tokia, kai piktasis siūlo Jėzui Kristui valdžią. Valdžia visose kunigaikštise. Jėzus atmeta šitą, nes žino, kaip ir mums sunku nepasiduoti kažkokiai puikybei, išdidumui, kaip mes labai mėgstame kartais didžiuotis, mes norime kitus valdyti, o Jėzus sako, ne, taip negali būti. Reikia tarnauti tik Dievui, nes Dievas yra tas, kuris yra visatos valdovas. Taigi, net jeigu kažkas atlieka kažkokią pareigą, tai vis tiek negali pamiršti, jog jis nėra svarbiausias, jis nėra didžiausias valdovas. Ir trečioji pagunda, kaip piktasis siūlo Jėzui Kristui, kad jis nusilenktų piktajam, kad jis įsižadėtų Dievu, kad jis nebepasitikėtų Dievu, kad jis Dievu nemylėtų. Tai yra ir mūsų gyvenime. Kai mes norime visą kitą laimėti, net ir, kaip sako, per lavonus pasiekti savo tikslą, kai mes norime ir be Dievo gyventi, būti kaip Dievas, bet be Dievo. Ir taip matome, kaip tos pagundos siunčia arba stumia mus į nuodėmę. Nes kiekviena nuodėmė greuna tris tokius dalykus mūsų gyvenime. Tris tokios vienybės, tai yra įsižadėjimas Dievo ir sužeidžiam tą meilę Dievui. Nuodėmė taip pat ir greuna vienybė tarp žmonių, tarp artimųjų, tarp kitų žmonių. Ir nuodėmė taip pat greuna žmogaus orumą. Taigi, pagunda stumia mus į nuodėmę. Nuodėmė greuna tos tris sluoksnius mūsų gyvenimo. Ir kaip mes galime šitą viską atnaujinti, atstatyti?
tik per išpažinties, per sakramentą. Nes ir ten mes gauname atleidimą iš Dievo, mes gauname atleidimą iš kito žmogaus ir pati sau turime atleisti. Tegul šią gavienę būna mūsų išganimo laikas. Sveikinu visus, kurie siekia šventumo, kurie atsiverčia, kurie nori būti su Dievu. Taika ir gėris.